yra gi aktualija. Čia pasigirsta siūlymų ir tam pritarė, man atrodo, netgi kai kurie kelių policijos vadovai, bent jau nemačiau prieštarant, kad tai po tam tikro laiko, čia ypač kai pradėjo gražinti žalias rodiklės ir publika nebemoka važiuoti per tą žalias rodiklės, nežino kaip sukti, nežino, nu, tasme, tiesiog pamiršę, kaip esant pridėtiniai sekcijai, kaip reikia vairuoti. Tai dabar pasigirdo tų kalbų, kad reikėtų, na, tiems, kurie seniai mokėsi, nežinau, kada tu ten išsilaikėjai, aš tai ten 88 metais tas eismo teisės išsilaikiau, tai atnaujinti iš naujo žinias. Tai vat nežinau, man tai truputėlį aišku juokingai atrodo žmogus, jeigu visą laiką važinėjai keliuose esi ir daugiau mažiau ten be avarijų daug metų pravažinėjai, be jokių ten tragiškų ir tragiškų pažeidimų ir ten nebaustas 20 kartų už kokias nors ten ištisinių juostų. Bet, nu, žinai, matosi, kas yra naglas ir kas yra sisteminis pažeidėjas. Ir tu matai pagal tai, kokie pažeidimai padaryti. Tai dėl ko tai reikėtų daryti dabar ir kaip tai turėtų atrodyti, ar čia iš naujo eit egzaminus laikyti, suprantant, automatų kažkada mes laikėm, dar kažką, žinai, čia kažkokia... Ne, čia skamba man iš tikrųjų kaip toks nevietoje valstybės įsisiautėjimas, nes supranti, kaip valstybės aparatas kištis į mūsų privatų gyvenimą pradeda nežymiai, mes net nepastebime, iš smulkmenų tik tai gali, žinai, tai pradėti konstruoti, bet kai tai praleidi, tai paskui po kokių N metų suvoki, kad esi absoliučiai priklausomas. Ir kai mes kalbam apie tai, jog totalitarizmas yra tik tai Rusijoje ar Baltarusijoje, mes užmirštame vieną dalyką, kad demokratija taip pat gali virsti priespaudą, ar ne? Tai va tai, ką tu dabar sakai, man atrodo kažkoks absurdas, žinai, kad valstybė pradeda dalyti dalykus, kurie iš principo yra prieš mūsų prigimtį ir laisvę. Tai aš suprasčiau, kad yra kursai, ar ne? Ir tarkime, tas, kas nesugeba vairuoti arba gauna pražangą, tai atsimeni, kai būdavo su pijokais, jeigu ten vieną antrą kartą pagauna, tai tave nusiunčia į paskaitas ir gydyklą. Bet ne pola ten, žinai, sodinti į kalėjimus ar taip toliau. Arba ten kitos pražangos yra, kur tu gauni paskaitų. Tai čia vat lygiai tas pats. Pagavo tave su ta žalia rodiklė arba ten kertant juostą. Paukšt eini, pavyzdžiui, privalomai išklausyti tris paskaitas. Bet, žinai, versti žmogų vėl iš naujo egzaminius laikyti, tai, nu, žinai... Bet, žinai, net ir tokiu klausimu aš manyčiau, kad kelių, nu, eismo taisyklės yra tam, kad jas pažeidinėtum. Nu, vis tiek, tu negali išvengti... Kaip ir visos taisyklės. Kaip ir visos taisyklės, tu negali išvengti pažeidimų nedaryti, nes tam yra visas kodeksas sukurtas baudų. Žinai, už tai bauda, tai ne, to negalima, no negalima, ir tu kitą kartą neiš piktos valios padarai, kitą kartą, nu, greitį viršiai, dar kažką, žinai, ir dabar dėl kiekvieno, žinai, pažeidimo, jeigu tave siuntinės tenai irgi, tai tu turbūt dažniausiai labai gerai supranti, kur tu padarai pažeidimą. Kitas klausimas, kitas klausimas yra, supranti, aš va čia pasižiūrėjau reidą dabar paskutinį, kuris buvo savaitgalį, ten sulaikyti, žinai, žmonės, ypatingai daug girtų, bet teisių visokių. Vienas 39 kartus yra tenai baustas už ten kažką, tai, žinai. 39 kartus. Ir jis vis dar važinėja, ir ten dar vis keliamas klausimas, ar šį kartą, jis jau ten be teisų važiuoja, ar šį kartą reikia dar kartą į ten, ar jau konfiskuot automobilį, ar nekonfiskuot. Nu, jis yra, vat, sandai, mes kalbam apie smulkmenas, kur ten žmogus, gal žalios rodiklės ten nepastebėjo ir ne taip pasuko, bet kai eina kalba apie 39 kartus, jo, kur kaimuose ten siautėja su visokiai, žinai, su lipdytais automobiliais, tai va šitoj vietoj nei kalėjimą sodinam, nei ten kažką, nei konfiskuojam, nei sutvarkom. Nu, aš suprantu, kelių policija stengiasi visokias iniciatyvas rodyti, bet šiaip Seimo nariai kažkaip nereaguoja, bijo griežtinti. Čia matyt, turbūt, vat, kelių eismo taisyklių griežtinimas koks nors, tai yra toks kaip, žinai, kaip ir mokesčių įvedimas naujas, kad maždaug negalima, nelieskim šitos vietos, nes tada visi gaidžiai, žinai, ir tie politikai, kurie tai daro prieš rinkimus, tai jie, nu, maždaug yra visuomenės akise kažkokie niekšai. Jo, iki tol, kol neatsitinka, atsimeni tokia ten prieš N metų tragedija, kai kažkuriame mieste įlėkė į miestą vairuotojas ir sutraiškė vaikus. Ir
tai padaryta ne dėl to, kad žmogui infarktas ar insultas ištiko, bet dėl to, kad nu, tiesiog tai padarė. Ir tada jau, žinai, puola galvoti, ką daryti. Ne, aš manau, kad yra, žinai, absurdas yra bijoti padaryti tai, kas yra akivaizdu, bet neteisingumo jausmas vat, iš to, ką tu paminėjai, jisai tik stiprėja. Jeigu, žinai, tas žmogelis, kuris ten viršijo greitį, nu gerai, gal jam buvo problema, jis susimokėjo baudą, ar ne, ir viskas ir turi. Bet va tokie gaidžiai ir hamai, kurie važinėja visiškai be tvarkos ir be taisyklių, tai jie iš principo yra kaip granatos su ištrauktu žiedeliu, supranti, tik tai kažkodėl tai dar nedetonavo, ar ne? Jo, tai vat kalbant apie pagarbą vienų kitiems ir apie tokius elgesius, aišku, čia dėl tų siūlymų atnaujinti kelių eismo taisyklių žinias, matyt, čia bus problemų, nes iš tikrųjų bausti žmonės, kurie, pavyzdžiui, nei karto nepažeidė kelių eismo taisyklių už tai, kad jie vien tik tai dėl to, kad jie seniai laikė tas teisės, ne, žinai, tai čia yra nesąmonės kažkokios tai ir nepagarba žmogui dėl to, kad nepaisant visko, kad jis seniai laikė, gal jis yra aktyvus sekėjas. O tai kada tu laikėjai abitūros egzaminus? Gal perlaikom, nes čia matai, kas darosi. Nu, supranti, tai fizikos neišlaiko, istorijos neišlaiko, Raigardai, gal davai einam mes, varom laikyti egzaminų su mūsų ten ketvirtais, penketais, kiek čia dabar bus balų? 90? Tai. Pakelsime truputį vidurkį. Ar kas nors gali kištis į ministrų paskirimus, čia dar tokia aktualija, kurią mes, žinai, su tavim nu, sugalvojom ir apie tai, kad kai čia skiria Kasčiūną, visuomeninės organizacijos puolė visos ten kai kurios smerkti, kad maždaug kaip galima skirti ministrų žmogų, kurios ten prie žmogaus teisės ir visą kitą, ir sudarė toks įspūdis, nu, kad reiškia, kad labai čia visi reagavo į tai, galvojo, ką daryti, nu, ten prezidentas vis tiek, aišku, paskyrė, bet taip galėjo ir nepaskirti, pavyzdžiui, klausimas į spaudimas didelis didžiulis, buvo. Nes tai ne tik tai piktinosi, bet ten tos organizacijos ir kai kurie, nu, asmenys, tai tiesiai šviesiai, neskirti, ar ne? Imperatyviai, neskirti, žinai, Kasčiūno dėl to, kad jis anoks ir toks. Tai iš tikrųjų čia mes šitą klausimą keliame ne šiaip sau, kiek galime kištis į va tokius dalykus, jau ir instrumentinius dalykus. Tai ir tada klausimas yra apie demokratijos iš principo sąrangos tvirtumą. Nes dabar žiūrėk, mūsų kaip piliečių ir tų pačių visuomenininkų, viena iš pagrindinių veiklų kištis, kada galime ir turime, tai yra rinkimų procesas. Va dabar vyksta. Kiek kišasi, kiek domisi, kiek kandidatus tarkuoja ir sijoja. Aš nežinau, tokį tyrimą atlikti yra be galo sudėtinga. Čia tik tai kiekvieno asmeninis reikalas, kaip ir kiekvieno piliečio. Vat, pavyzdžiui, prasidės Seimo rinkimai, kiek tu domiesi, žinai, savo apygardoje išsikėlusiais tais politikais. Bet žiūrėk, man dėl ko šita tema atrodo svarbi. Kai jau yra valdžia išrinkta, tai ir jeigu tu jos jau nebekenti ir nebepasitiki, kad turi va šitaip maždaug neskirkite to ar to, tik kitaip sakant, nebeleidi įgyvendinti funkcijos, gal tada reikia kelti klausimą apie tai, kad gal tu tada protestuok, ar ne, liepk atsistatydinti jiems visiems, bet nežinau, kur tas kišimasis man, nuves. Man tai gaila, žinai, štai ko, kad šitoj vietoj yra netgi kas, man atrodo, labai svarbu, ne, kaip čia, kaip sakėte, 12 kėdžių, žinai, čia ne vieta dėrėtis, žinai, tai šitoj vietoj nelaikas čia dabar dėrėtis ir kai kurios organizacijos, visuomeninės ar ne visuomeninės, politinės ir taip toliau pradeda ieškoti, kaip ne visą laiką būti, žinai, savo visuomeniniam interese kažkokiam tai iš tikrųjų, o daugiau savo piariniam interese, kaip tas žodis, nori piernuti, žodis, piernuti. Tai vat, ir tada prasideda va tie visi dalykai, kurie ir išlenda, nes labiau rūpi ne tai, koks yra visuomenis interesas. Taip, Kasčiūnas visi mes žinom, buvo jisai ten nelabai, jis ten kartais stengiasi paisyti visų žmonių teisų, ypač kas liekia čia migrantus, bet, nu, toks buvo jo požiūris, tokia jo politinė motyvacija yra dabar. Ir čia galbūt su tuo galima diskutuoti, kaip bus mažiau karo mūsų valstybėje, apie tai galima bus pakalbėti. Būtent. Tikėkime, kad ir Laurinas jisai padarys išvadas pamatęs, kokia yra banga.
Bet kažkaip tos atsakomybės vis tiek reikia jausti daugiau, kad nebūtų taip, kad paskui pasidairo atsakingi asmenys ir prezidentas tame tarpe, nu čia visuomenė, gal neskirkim, gal tada pradėkim dar procesą ieškoti dar 10 žmonių čia, kurie galėtų, kurie bus visiems tiks, visiems bus geri, nors kalba eina apie krašto apsaugą, čia kaip tik reikia labai kieto žmogaus ir aš manau, kad Laurynas jis iš to vietoj viskas su jo puiku, bet nu, bet vis, okay, bet čia gerai yra tas dalykas, kad dėl ko ne vieta derėtis? Dėl to, kad tu jau suteikiai mandatą šitai partijai ir jie atsakinga už tai, kad deleguoja. Čia šiuo atveju net prezidentas, na, būkim turtingi ir teisingi, daug pasirinkimų neturi. Šiaip tai, jeigu išeitų į kaktomušą. Nes dabar valdžia formuoja va šita dauguma. Tai mano galva, kad toks perdėtas kišimasis ne tik tai yra vardan savo pijarinimuose, ar ne? Kartais tai yra tiesiog kenkėjiškumas arba kai kurių interesų gynimas. Ir mes negalime atmesti dar kito dalyko, kad kai kurios jėgos, kurios dangstosi visuomeninėm organizacijom, realiai vykdo užsakymą. Ir nepaskirti vieno ar kito, iškelia tokį triukšmą, nes neva tai demokratijoje taip galima, ir sujaukia protus, o realiai tarnauja kažkokiam interesui. Tai dabar, pavyzdžiui, šiuo atveju su Kasčiūnu, aš nedariau jokio irgi ten, netyrinėjau, nes man kol kas, man atrodo, kad tai yra bergždžia. Mm. Bet gali būti visiškai šitaip, kad kitais atvejais tarp tokių organizacijų atsirastos, kurios nemėgsta ministro arba ten kažkokio pareigūno, nes tas kažką tai blokuoja, draudžia ir taip toliau. Ir supranti, arba kerta per tam tikrą verslo interesą. Irgi galimas dalykas. Tai jau, kartais mums reikia ir keliau pasižiūrėti tuos visus, kai bandančius ieškoti, kaip sakoma, ten, kur ko nepadėta, bet kitaip matyti nėra, nes, nu, ateis rinkimai, tegul, kaip sakoma, ten ir darbuojasi. Tada pastebėsime, kiek jie bus aktyvus.